Štai ir atėjo ji, pabaiga gero gyvenimo. Sudie turniškiams priversta pro sukastus dantis ištarti ponia Kristina Brazauskienė. Netaip seniai kalbos minutėlė siūlė poniai keletą vietų, kuriuose galima būtų tęsti savęs vertą gyvenimą. Tai valdovo rūmai ar sporto rūmai, juk ten prasidėjo meilės istorija. Dar su visa gintaro kolekcija persikelti siūlėme į gintaro muziejų Palangoje, bet kol kas nei vienas pasiūlymas nepriimtas, o išsikraustyti jau metas. Tad gal galėtų kas nors bent laikinai priglausti ponę Kristiną ant kambario? Kas galėtų nuoširdžiai suprasti ponios Kristinos skausmą, kai tave išvaro iš ten, kur taip ilgai buvo gera ir miela? Mes žinome kas. Dalia. Ne prezidentė. Dalia Teišerskytė. Juk ji tais pačiais 2002-aisiais, kai ir ištekėjo ponia Kristina, buvo išrinkta į Kauno savivaldybę, o netrukus ir į Seimą. Ir dabar beveik tuo pat metu abiems ponioms buvo parodytos durys. O juk ponia Dalia kaip tik pasakojo, kad yra parašiusi trečdalį romano apie gyvenimą, meilę, skausmą, liūdesį, juoką, jaunystę ir senatvę. Tai štai apsigyventų Kristina pas Dalią ir užbaigtų abi romaną. Juk apie meilę, jaunystę Dalia jau parašė, o apie draugystę kaip tik ir trūksta. O ponia Kristina apie draugystę išties daug ką gali papasakot.